Gerbiami Rokiškio rajono gyventojai. Taigi, šiandien kreipiuosi į jūs ir noriu atsakingai pranešti visiems. Politinė Rokiškio rajono tarybos krizė baigėsi. Baigėsi taikos susitarimu, suradome bendrą kalbą, suradome kelius, kaip galėsime dirbti toliau ir kaip galėsime dirbti Rokiškio rajono žmonėms. Žinoma, dėkingas esu ir Vidaus reikalų ministerijos viceministrui, kuris aplankė šiandien mus, nors mūsų šitas susitikimas dar buvo labai neproduktyvus, dar turėjome tas pačias vilko akis ir tas aštres pozicijas su aiškiu nenoru kalbėtis ir susitarti, tačiau pagaliau apvaizda apreiškė, kad mes turime surasti kompromisą ir mes jį suradome. Šiandien buvo paduotos rankos, buvo nubrauktas brūkšnys, jokių pretenzijų dėl to, kas buvo, jokių užgauliojimų ar kažkokių tai negerų pasisakymų. Norėčiau, kad nebebūtų nei iš vienos, nei iš kitos pusės. Neeilinis posėdis yra perkeliamas į eilinio posėdžio datą. Ir toliau vyks labai ramus darbas. Šiuo metu su naujai susiformavusia dauguma deriname programą. Ir tie pareigūnai, kurie yra pasiūlyti, tinka ir man, ir naujai daugumai, kuri pasiskelbs, kad yra oficiali dauguma jau 27 dienos posėdėje. Taigi čia ir man, ir jums visiems, rajono žmonės, buvo išbandymas. Išbandymas valdžia. Išbandymas, ar tikrai meras turi aiškę liniją ir aiškę poziciją. Kad ar tikrai mes turime surasti kelius, kaip galime dirbti kartu. Ir noriu pasakyti atsakingai, nėra blogų žmonių. Yra žmonės, kurie kai kada suklysta arba pasako ne to keliu. Bet visada mes turime galimybę grįžti, visada turime galimybę atleisti ir toliau dirbti Rokiškio rajono labui. Sėkmės jums ir ačiū, kad esate šalia.